Ši literatų gatvė ir daugelis kitų objektų jau greitai gali tapti literatūros miesto akcentais. Mat jau šių metų pabaigoje paaiškės, ar Vilnius galės didžiuotis UNESCO literatūros miesto statusu. Jau labai pasikeitęs Vilnius nuo tarybinių laikų, tai ką jūs jau čia kaip Europos miestas geras visais atžvilgiais. Aš prieš metus grįžau į Lietuvą gyventi, tai labiausiai patinka iš tiesų vietos, tiesiog kalba sienos. Po kelerių metų diskusijų sostinės savivaldybė pateikė paraišką dėl UNESCO literatūros miesto statuso. Tikimasi, kad tai padės plačiau skleisti žinią Europai ir visam pasauliui apie Vilniaus nuopelnus literatūrai. Taip atsitiko, kad teko bendrauti su keletu žmonių, kurie jau dirba tuose miestuose Europoje turinčių UNESCO literatūros miesto statusą. Ir jie patys atvyksta į Vilnių ir labai dažnai tikrai tenka išgirsti, kad Vilnius jau yra UNESCO literatūros miestas ir bandykite, rašykite, pildykite paraišką, siekite šio statuso. Miestui kandidatui paruošta vaizdinė kompozicija. Menininkės Kotryna Zylė ir Miglė Vasiliauskaitė sukūrė specialų ženklą, reiškiantį atvirą miesto dialogą. Jis labai minimalistinis tas ženklas gavosi, bet su tokia užuomina tiek į literatūrą, tiek į miesto vardą, tiek į užmesgamą dialogą ar nebaigtą mintį, kurią pratęs būsimi miesto renginiai ir jo tas statusas. Tai ženklą patį jau tą simbolį palydi dar mes jas vadiname emblemomis, tai yra tokios linijinės, grafinės iliustracijos, šiek tiek tuo, kad yra apvalios ir vien iš linijų sudarytos, primenančios antspaudo simbolį. Anot literatūros eksperto, turėtume labiau vertinti esamą paveldą ir kuriančius rašytojus. Ir aš manyčiau, kad šitas pretendavimas tapti UNESCO literatūros miestu iš tikrųjų labai pribrendęs. Labai džiugu, kad ta paraiška buvo pagaliau pateikta. Duomenų Vilniui tapti tokiu miestu yra daug, tai remia ir jo kaip literatūros miesto tradicija ir jo šiuolaikinis gyvenimas. Bet kita vertus, aš tikiuosi, kad gavus šitą vardą, jeigu jį Vilnius gaus, pagerės ir požiūris į mūsų literatūros paveldą, į Vilniaus kaip literatūros miesto reikšmę. UNESCO komisijai suteikus sostinį literatūros miesto statusą, Vilnius taptų 29-uoju tokiu miestu Europoje. Reporterė Ernesta Šneideraitytė, Vilnius.